Aš esu Ramunė Kudzmanaitė, teatro ir kino režisierė, lietuvė. Rusų dramos teatre organizuojamam festivaliui Mes Ukraina aš pasirinkau Ukrainos klasikės Lesios Ukrainkos pjesę Miško daina. Parašyta jinai buvo berods 1911 metais ir nors turėjau, aišku, didelę galimybę, perskaičiau ir kitų ukrainiečių pjesių, šiuolaikinių pjesių. Būtent šita pjesė patraukė mane dėl to, dėl savo švarumo, nu, žinoma, dėl dalykų, apie kuriuos kalbama joje. Taigi šita pjesė kalba apie gamtos ir pasaulio, sakykime, prigimties nekaltumą, tyrumą, švarą, apie dalykus, kurie šiandien ir pamiršti ir nebeegzistuojantis, ir kaip jie yra sunaikinami žmonių brutalumo, egoizmo, gopšumo. Ko gero, labai panašu netgi į dabartinį vykstantį ir karą, kada nekaltumas naikinamas, brutalumo, gopšumo, tik tai kitais simboliais parodyta, kitais personažais, kita istorija. Taigi dėl to ir dėl to, kad iš tikrųjų yra labai aktuali šiandien Ukrainai. Nu, gal tai banaliai skamba, bet iš tikrųjų šitoje tame, kur mes dabar gyvename, kare visi, tai aš turbūt kaip ir kiti ilgiuosi švaros, tiesos, tikrų dalykų, kurie yra Lesios Ukrainkos pjesėje. Miško daina. Tai aišku, pradžioje mes skaitysim, analizuosim pjesę, personažus. Visų pirma, mes susipažinsime su nuostabiais Rusų dramos teatro aktoriais ir kitais darbuotojais. O paskui tiesiog auginsim medį nuo šaknų. Kiek užaugs iki premjeros, iki rodymo dienos, tiek mes ir parodysim. Iš tikrųjų, man, pavyzdžiui, kaip žiūrovui visada įdomu žiūrėti iš viso į aktorių scenoje arba žmogų scenoje. Jeigu jau yra žiūrovai scena ir kažkas ant jos, tai jau yra teatras, į kurį smagu žiūrėti. O trumpas laikas tai yra tik tai kita forma. Gal nebus tiek daug režisūrinių sprendimų, dekoracijų, šviesos kostiumų, bet iš tikrųjų eskizas duoda galimybę padaryti pjesės koncentratą, kuriame atsiskleidžia iš tikrųjų per trumpą laiką repeticijų, trumpą laiką rodymo, pasirodo pjesės esmė. Personažų charakterių, grūdai pasimato. Iš tikrųjų tai yra labai įdomi teatro meno forma. Eskizų tasai menas ar pjesių skaitimas ir eskizai iš tikrųjų man visada patiko, dažnai net patiko labiau, negu pastatyti pagal pjesės spektakliai. Todėl, kad ir ypač tinka, sakykime, eskizo toksai, ar net skaitimo eskizo variantas Lesios Ukrainkos Miško pasakai, dėl to, kad, kaip jau minėjau, dėl jos paprastumo ir nekaltumo. O niekur pjesės tokio tyrumo ir tikrumo žiūrovai nepamatytų, kaip eskize ar skaitime, kur pjesė dar nėra sugadinta režisierius tokio didelio įsikišimo, savo meistriškumo demonstravimo, metaforų ir taip toliau. Išgirsti tekstą ir pamatyti autorių, iš tikrųjų, manau, ir iš savo patirties sakau, kad labiausiai galima žiūrint pjesės skaitimą / eskizą.